Sveiki visi ir šičia Necromanceris su savo draugeliu JustLT. Labas. Taigi mes šiandieną kaposime Red Dragoną ir mes esame klasiokai geri labai. Taigi pradedam. JustLT truputį pašnekėk apie save, nes žiūrovai dar tavęs nematė. Pasakyk, kokius tu skillus naudoji, tavo taktiką ir panašiai. Taip tu. Esu ninja tas. Mano taktika skandinėti lietuvius spalvas. Labai daug informacijos, ačiū už šnekėjimą. Šičia mūsų ketvirtas video. Mes jau 3 video sukūriau, čia ketvirtas. Nu, trečią keliu. Kelias į tave. Jo. Aš mirsiu, nes aš Dievas kilo pasauliui. Atsitelinsi pas mane. Nieko tokio. Atsimeni, kai jomis pakėlė? Jo, atsimenu čia neseniai, prieš tai, kol dar negalvojom video kurt, puolėm Onyxą. Tai nelabai pasisekė. Pusę HP jam nuėmėm ir po to podvisę. Nuėmėm, jam dalyko 55 štukas neštuo, nes tai daugiau negu pusę perštų. Pusę, valdai. Nes jam buvo iš viso 110 gyvybių. 110 tūkstančių sumašiau. 110. Vietai būtų. Mano pavyzdžios pulsim nublakų. Jo, jeigu pasiseks ateityje, kada nors pulsim nublakų. Jeigu išneš nervai. Kol gausim visų kalbam. Jo. Nesiko žaisti, nesikablosim ant kito žaidimo. Gal. Manau, kitą video reikės kurti 5 iš eilės bossai, bet labai silpni. Pirmas atrodo vėžlys ten bus, antras tigras, trečias bus degantis paukštis ir ketvirtas vandens drakonas. Jei žinote, apie ką nežinau, tai bus visi žinote. Jo. Nežinome, apie mato pavadinimą, bet žinau visi. Bet aš abejoju, ar jau nedrakoną iškirsti. Turėtumėm iškirsti. Bet pirmais visi 40 lygių, o aš 280 iškirsti. Na, bet aš tada neturėjau Necromancerio. O dabar turiu. Bandysim. Nu va, nori pakartyti kanopas ant drakonas. Jo, matote, tokius didelės raudonas kanopas. Tai ne kanopas čia. Nu, nabas pasakyti. Kanopas. Užmečiau ir aš mirsiu. Visi tam gavo mirsiu, tas darbas jau. Na ir va, baigėme video. Kas nori pažiūrėti, kas šis yra tas dalykas, galite toliau žiūrėti, o kas nenorit, galite eiti lauk, nes aš dabar išmesiu itemą. Šitie vietai, tai žiūrėkite, tai patys. Ir žiūrėkite, ką mes gavome iš Red Dragon.
Praeina kartais atsižydame. Iki visi žiūrovai, iki kito susitikimo. Ate.